Nu, buvom skolingi savo fanams kasnelį gero krepšinio. Aš manau, šiandien jo jie gavo. Ir kitose rungtynėse jų vėl bus tiek daug. Jie vėl bus tokie energingi. Šiandien mes tikrai turėjom gerą pasirodymą, ypač gynyboje. Gera buvo energija, gera emocija. Turėjom begalę lyderių visų pirma gynyboje. Nes esu nekartą sakęs, kad lyderystė tai nėra tik tai pelnami taškai. Ir to pasiekoje mes juos išlaikėme, Dzūkijos komandą išlaikėme visų rungtynių metų su 4 rezultatyviais perdavimais. Kaip patys padarėm 21, tai plius daug metimų pas juos buvo paskutiniam sekundėm, kai kurios juos įmetė. Su tokiais metimais mes galim gyventi ir turim šitą pačią energiją ir požiūrį į rungtynės nusivežti ir į Alytų. Taip pat dar turiu paminėti be to, nesvarbu kokios rungtynės būtų, koks skirtumas be būtų, mano nuomonė, niekada aš nenoriu, kad nei treneriai atsipalaiduotų, nei žaidėjai, nei teisėjai. Mes teisėjus spaudžiam dėl to, kad mūsų žaidėjai negautų traumų, nes tai yra prie plus 30 yra didžiausia traumų tikimybė, dėl to kažkoks bendravimas vyksta. Ir mano nuomonė, emocijos play-offuose yra natūralu ir tiesiog tai yra mano nuomonė. Čia apie kurią konkrečiai situaciją? Apie situaciją, kur mes norim rungtynės pabaigti greičiau, bet ne mano žaidėjai ir ne treneriai. Tiesiog. Turbūt dar vienas skaičius, kuris džiugina, tai atkovoti kamuoliai 41-25. Šiandien mūsų buvo visur ten, kur turėjo būti, nes mes įėjom į rungtynės, turbūt tai jau trečias play-off rungtynės ir pagaliau mums play-offai prasidėjo. Tikiuosi, kad mes tokį pasirodymą tęsim ir toliau play-offuose. Speedy Smithas antrajam kelnė taip gerai išsprendė daug klausimų tais 4 tritaškiais. Ar tai buvo tas pagrindinis faktorius, kuris padėjo išsikurti, nes pirmas kelnys toksai gan dar sunkokas buvo? Manau, kad pagrindinis faktorius mūsų užsikūrimo, tai nebuvo Speedy's, tai buvo komanda ir tai buvo pagrindinis faktorius buvo rungtynės Alytuje. Tai yra tai, dėl ko mes užsikūrėme. Kokia yra Evaldo Kairio situacija dabar? Diena po dienos stebim jį ir jisai jau sportuoja su komanda, tiesa dar be kontakto. Manau, kad nuo antradienio jisai jau sportuos su kontaktu ir bus pusfinalį pasiruošęs. Aišku, mes turim pradžiai susitvarkyti savo reikalų sekmadienį. Tai nebus lengva, nes žaisim jau 9 kartą su Alytum ir žinot, tų rungtynių su jais yra daug labai. Aš kartais ir žaidėjęs suprantu. Vieną kartą mes nuvažiuojam be Ivano, šioks toks nerimas yra, bet mes juos tikrai daug taškų, daug skirtumų nugalim. Kitą kartą neturim laiko pasiruoštom rungtynėm, nes po čempionų lygos neturim treniruotis. Nusprendžiam viską keistis, be jokios taktikos, be nieko, mes ir tas rungtynės laimim. Trečią kartą nuvažiuojam KMT žaist su jais. Po pirmo rungtynį, po dviejų kelinukų 48-24. Kitą kartą žaidžiam čia jau prieš paskutinės reguliaraus sezono rungtynės, mes 2-3 minučių atkarpą gerai sužaidžiam ir jos irgi 16 taškų nugalim. Tai supraskit žaidėjus. Kitą kartą žaidžiam pirmą play-offų rungtynės namuose, pataikom 2 iš 20 tritaškių. Ten kiek buvo, 14 ar 16 taškų irgi pergalė ir kiekvieną kartą yra didžiulė kova prieš save. Bet žaidėjams labai tas pralaimėjimas Alytuje pažeidė jų savigarbą. Net ne tiek žaidėjams, kiek visai mūsų komandai ir šiandien parodėm, kad esam kartu. Ir turim tą neštis į sekančias, į dar sekančias ir visas play-off rungtynės. Butkevičiui nieko rimtesnio nenutiko po to epizodo pirmą. Tikrai ne, liktai kol kas man nieko Kostas nesakė, bet jisai žaidė toliau, tai stiprus vyras. Čia kontaktai vyksta, čia play-offai vyksta, čia jų bus, buvo, yra ir bus. Ir tą mes turim būti pasiruošę, tą mes ruošėmės kūnus visą sezoną, tą mes sportavom, tą mes ruošėmės ir to kontakto bus dar daugiau. Kuo toliau, tuo daugiau. 3/4 serijos buvo 1-1. Kiek stebina ar kokia emocija kelia tokios intrigos LKL? Nu, čia turbūt klausimas ne man, bet smagu, kad visose rungtynėse yra intriga. Tas tik tai žiūrovą gražino į arenas, tam sportininkai ir sportuoja, kad
tų žiūrovų būtų kuo daugiau ir tai tos kovos tik tai puošia visą tą LKL atkrintamųjų medį. Treneri, pabaigai žiūrint tuos pozityvius dalykus, šiandien Ivanas buvo švenčia savo 31 gimtadienį, ta pergalė kaip ir savotiška dovana galbūt jam. Ko palinkėjot savo žaidėjai? Daug juoko ir daug gerų žmonių aplinky. Šiaip tai dar Ivanui ne tik tokią simbolinę gimtadienio dovaną padovanojom, bet ir įteikiam mūsų ofiso padarytą marškinėlius su MVP apdovanojimu, kuriuose yra ne jo pavardė, o yra visos komandos pavardė, nes yra ne Ivano nuopelnas, tai yra visos komandos nuopelnas ir tiek. Tai šiandien biškį Ivanas gavo dėmesio tiek prieš rungtynės, tiek po rungtynių. Tam ir davėm šiandien du apdovanojimus, kad nereikėtų kiekvieną dieną dalinti. Nes per daug dėmesio jam irgi nepadeda kartais. Čia nelabai yra kas komentuoti. Mes žaidėm krepšinį, kaip mes ruošiamės, 15 minučių. Žaidėm tikrai gerai, mes žaidėm gynyboje. Aišku, poliume mes žaidžiam, kokias galimybės turim, taip ir žaidžiame. Bet gynyba buvo labai geras, skaitau. Prasidėjo keitimai, įsimušėm iš ritmo. Ir skaitau, per 5 minutės pralošėm rungtynės, nes antrą kėlinį pralošėm 15 taškų, lygioje vietoje. Aš sakiau vyram, prieš trečias rungtynės žaidžiam iš eilės, mes ne minutę koncentraciją, jeigu prarandamo 5 sekundę, mes iškart gaunam taškus. Gavom 3 taškus laisvus, viskas vyko prieš mūsų taisyklės. O antroji pusė tik rytoj liko tik tai dabar rungtynėse, ne žaidėm antrų penketų, dar žaidėjai traumas gavo, taip kad... Kaip ten tų žaidėjų, būtent situacija Frajus, vėliau Niukirkas? Situacija, manau, nėra gera. Iš pirmo žilsio nėra gera, manau, nežais. Kažkokių rezervų sekmadieniui įmanoma rasti? Jo, nusipirksime pamainą. Rytoj per dieną ir paleisim žais. Tai tokie rezervai. Jūs matote mūsų rezervus turbūt, jeigu matote, ką nors, tai ne tai ką. Tada imsim kitus žaidėjus, ką aš galiu pasakyti. Jis jau atrodė ir Jomantas, ir Zigmantavičius jau taip sunkiai kojas vilko ketvirtojo kėlinio pabaigoje. Nu, žaidė ilgai, keis kaip ir nėra. Nu kaip, buvo antroji pusė, nu tai tiek pažaidžia, nes iki to gavo žais mažiau. Aš nemačiau šiandien prasmės kankinti ar Anitavičių, ar Lukovskį 40 ten kelių metų. Nu, tiek žaidžia tie, kurie mažiau žaidžia, vis tiek rezultatas aiškus ir dar trauma gaus, tai va, buvo proga parodyti. Nuo pirmo kėlinio toks gan didžiulis atkovotų kamuolių skirtumas. Ar čia nais irgi aiškintume tokiu nuovargiu per tuos du mačius? Po kokio kėlinio? Nuo pirmojo kėlinio toks gan didelis, sakau, skirtumas tarp atkovotų kamuolių buvo tiek Dzūkijos ryto. Žinokite, nežiūrėjau po pirmo kėlinio, žiūrėjau į gynybą ir rezultatas buvo apylygis. Mums taip labai neatsiliepė liktai mums, bet atkovotų kamuolių skirtumas, nu jie pasižiūrėkite, paėmė 10 kamuolių, tai daug. Nežinau, ar daug, tai nėra daug matyti. Jūs bendrai sakote kamuolius? Jo, 40. Tai bendrai, tai aišku, nes mes prametam, jie pasiema, pas mus šiek tiek akcentas yra, kad nerizikuot, nei ten krepšio, bet tai neduoda vaisių. Jeigu mes gaunam greitą, tai koks tikslas, mes nepaimam kamuolių, mes šiek tiek, sakau, parizikuojame, nu kaip parizikuojame, neįdami ant krepšio, mes galvojam, kaip greičiau grįžti į gynybą ir išvengti va to atako, kur šiandien mes gavome, bet mes nei pasiėmėm kamuolių polime, nei to atako išvengėm. Šiemet tos LKL atkrintamosios tokios įtemptos gaunasi, kokį jum įspūdį palieka visos serijos? Geras įspūdis, visos komandos gerai pasiruošusios, susikaupusios. Aš nežinau, čia mes aplošim, laimėjom prieš rytą, bet nu kaip, jau norėčiau užstoti jūsų trenerį, kolegą savo, nes tikrai nematau tragedijos, yra play-offai. Jeigu komanda pralaimė ir ten pasigirsta, ten visokių vėl ten, kaip sakau, varo ant trenerio, ant žaidėjų varo ten kažkas, nu čia yra krepšinės, tu gali laimėti, gali pralošti. Jeigu matosi, jauniai vyrai, energingi treneris, jaunas. Ir
Antra, kad komanda dabar rytas neturėtų su mumis būti labai geroj formai, kaip aš manau, nes tą gerą formą tu turi įgauti ten kažkur toliau, jeigu tu dabar būsi geriausiai formai, kas bus toliau, aš taip manau. Taip, kad nei kad mes laimėjom, ten kažkokios tragedijos daryti ir ten pulti ant trenerio, ant žaidėjo, tai manau, nereikėtų taip daryti.